Kai sunku, žiūrėkime į viešpatį, sakė popiežius Pranciškus antradienio ryto mišių homilijoje komentuodamas dienos skaitinius. Guardare il Signore, contemplare il Signore. E questo ci dà questo stupore, tanto bello, di un nuovo incontro col Signore. Žiūrėti į viešpatį, kontempliuoti viešpatį. Šitaip mes galime iš naujo išgyventi tą nuostabą, tą susitikimo su viešpačiu grožį. Sakykime jam, viešpatie mane persekioja pagunda pasilikti nuodėmėje. Arba man smalsu sužinoti, kas ten yra. Arba dar, viešpatie aš bijau. Išsigandę mokiniai pažvelgė į Jėzų ir tarė, gelbėk viešpatie mes žūstame. Ir jie patyrė tarsi pirmojo susitikimo su juo nuostabą. Nebūkime nei naivus, nei drungni krikščionys, bet būkime drąsūs. Mes suprantame, kad esame silpni, bet turime būti drąsūs savo silpnume. Mūsų drąsa kartais turi pasireikšti bėgimu nuo blogio, nesižvalgymu atgal, ilgesio blogiems dalykams atsisakymu. Nebijoti, tai visuomet žiūrėti į viešpatį. Deve esprimersi in una fuga e non guardare indietro per non cadere nella mala, nella cattiva nostalgia. Nel non avere paura e sempre guardare il Signore.